Labai gera pergalė mums, tokia, sakyčiau, dviguba pergalė, nes ne tik patys uždirbome tašką, bet dar atimėme ir iš Jonavos savo tiesioginių konkurentų. Rungtynės vyko labai sunkiai iš pradžių, bet pagrindinis dalykas buvo nenusileisti kovingumo, nes Jonava yra kovinga komanda, emocionali, kovinga. Ir žinome, kad visas 40 minučių reikės kentėti ir atšokę kamuoliai laimėti 33-19 parodo, kad mes buvome kovingi. Du kėlinius vyko lygi kova ir pas jūs truko skučio, bet jų solas ir šiaip trumpas ir dar kai kurie traumuoti susirgė buvo šešiese faktiškai. Jie, kurie gali duoti rezultatą žaidę ir turbūt nebuvo gera gynyba jūsų per pirmus du kėlinius. Tikrai ne. Po dviejų kėlinių jų procentai buvo tokie, kad tragiški mūsų atžvilgiu. Viską metė iš eilutės, dvitaškius, Laksa pataikė 4-4 tritaškius per pirmą pusę. Tai tikrai nebuvome patenkinti. Aš manau, kad antroji pusė į gynybą mes sutvarkėme šiek tiek geriau ir tai padėjo mums laimėti. O nesvarstėti juos ten varginti ir, tarkim, asmeniškai spaus nuo galinės linijos, ar pasitikėti tą agresyvę gynybą savo aikštės pusė ir greitom kontratakom, kad juos švargintume? Norėjosi spausti, bet turėjau žiūrėti, kiek žaidėjai patys to noro turi. Kažkur galbūt aš jų nepriverčiau, kiek reikiant, bet iš kitos pusės Hamiltonas nesitreniravo visą šitą laiką, tik tai šiandien ryte pasijungė prie komandos, nesirgo. Tai mes patys tvarkėme su savo nuovargio situacija ir su savo rotacija. Mes lygiai taip pat turėjome problemų. O skučias, kada jau grįžė aikštė? Tikriausiai, kai pasveiks, žiūrime diena iš dienos, manau, kad neužilgo prisijungs. Iškovoti 8 pergalę per paskutinės 9 rungtynės LKL. Ir kas vat lėmė tokią puikią seriją? Apibendrintai taip. Manau, kad žaidėjai atiduoda širdį aikštelėje. Kažkas mums gaunasi, kažkas nesigauna, bet kovojame mes su visom komandom. Gal jau aiškėja, ar ir po naujų metų Hamiltonas, Evansas liks komandai? Aš tokios informacijos neturiu. Manau, kad liks. Čia yra mano asmeninė nuomonė. Ant kiek per rungtynės daviau Vilnių žaidėjom, bet iš kitos pusės tai noriu padėkoti tiem 5-6, galima sakyti, žaidėjom, kurie šiandien padarė taip, kad ta televizinė transliacija nebūtų nuobodi. Tikrai stengiamės, tikrai kažkur nepasisekė, bet aš manau, jau jeigu ėmėjau dvi minutės iš eilės, kad padarytą derinį ir mes vis tiek jau nepadarėm, tai reiškia, tikrai galva neveikė, matėt pirmą, antrą kėlinį, kol da viskas buvo gerai, tai štai, mūsų tie, kaip sakant, tokie apgavystės, opcijos, viskas veikė, bet manau, kad po to jau pradėjo žmonės nemastyti, kaip oro trūksta. Nu ir esmė yra tokia, kad mes šiandien tarėmės realiai žaisti, kaip ir visą laiką, tą lėtesnį krepšinį ir padaryti iki 10 klaidų. Neskubėti, jeigu įmanoma netiduot, nelabai išėjo. Padarėm 19 klaidų, to pasikoj gavom daug tokių greitų atakų. Ir tikrai buvo sunku atsilaikyti, jie rotavo, nuo tikrai šaunoliai vyrai, mes tikrai atsilaikėm, tikrai lenkiu galvą prieš vyrus. Iki pat galo neaišku buvo realiai, kas dar laimės. Šiandien Gareto indėlio pritrūko, tas atrodė kaip nesavas, gal jį sutrikdė toks žiemiškas oras? Gal, kažkaip aš irgi, paskui kažkiek jau atsigavo, bet tai čia man tos rungtynės priminė, kai mes žaidėm rungtynės į atranką su rumūnais. Nu, jūs įsivaizduokit, šiandien jis metė du tritaškius nepataikė net į lanką, net į lentą nepataikė. Ir šiandien iš vis mes kokie 6 atliko metimus tokius kažkaip, sakau, tai čia, kad jo tikrai pritrūko indėlio, tai 100%. Tai 100%, bet nežinau, reikės pasišnekėti, kas čia buvo, nes matėme, iš pokrepšių gavo, jis tokius grūsdavo kamolius. Šiandien jis taip kažkaip taip, nu, aš galvoju, kad kiekvienas žaidėjas negali visą sezoną žaisti
žaist, kaip sakant, vienam tempė vis tiek būna tokių išimčių, kaip aš manau jam. Gal jau minaudo jo statistika suprastėjęs ir nieks neperpirksim? Mes šiandien kaip tik šnekėjom, kad gal jis pradėjęs galvoti apie tuos dalykus. Aš manau, jeigu žmogus galvoja, irgi nėra tai gerai. Tai čia kaip yra, sakau, reikia šnekėti, reikia aiškytis tą situaciją, nes iš kitos pusės taip žmogus turi kuo geriau žaist, kad pamatytų, tad darytų, bet sakau, tas, manau, susidomėjimas yra, ateina informacija ir tokia kažkaip, tai, nu, žinot, kaip žmogus gali išeiti, jam ir tas treneris jau, kaip sakant, velniukai duoda, jis gali reaguoti visai kitaip, suprantat? Tai čia, bet taip visumai, nu ką sakau, nu, stengiasi toj gynyboj, trūko gal kažko, nu gal kažkas yra, žinot, pas mūsų tas irgi komandoj, sakau, mes čia visi pusiau tokie sirguliuojantys, viskas, tai... O kada Edvinas, kada Valeika, Kreišmantas, kada jau grįš į aikštę? Nu, tikimės, kad turėtų kitą savaitę grįžti. Visi jau žais turėtų. Nu, daug dieve. Štai sakėt, kad jau trūksta taip žaidėjų, imsit bet ką, tai ką imat? Na, pakol kas nežinau. Vėl šnekam su žmonėm, kai bus, sakau, nežinau. Žmonėm, su klubo vadovais ar jūsų potencialiais kandidatais? Potencialiais. Tai jūs klubo vadovo buvo perduota, klubo vadovas šneka, viską reikia jo paklausti. Su žmonėm, keliai žmonėm ir kurių pozicijų? Nu, tai realiai pirmas, ko mums trūksta, tai akivaizdžiai matyt, kad mums reikia kombinio arba netgi pirmo, kur dovis gali kombiniu žaisti. Mm. Toj pozicijoje mes, nu, viskas gerai, šiandien Staniuliu žaidė tas 20 minučių, stengėsi viską, nu, bet jaučiasi tas dalykas, kaip ir žaidžia rungtynėse, kad ten, nu, truputį vis tiek jam trūksta to patyrimo, kad valdyt komandą. Mhm. Taip, bet su dviem, trim žmonėm, ar yra pinigų tik vienam naujam žaidėjui, ar atsirado daugiau? Nežinau, pradžiai mes galvojam apie vieną žmogų. Mes galvojam apie vieną žmogų, kad mes galėtum, aš visiems sakiau, tai yra labai, yra jaunimas, šaunuoliai stengiasi per rungtynės, bet mes treniruotėse, kai pajungiam tris jaunus žaidėjus, kurie, nu sakau, žaidė situacijas, ta žaidėja žaidžia kokią situaciją, nu supraskit, viskas išeina, nes ta žaidėjas... Toj situacijoje net, nu, neturi meistriškumo padaryti, ką taip, apsidengime, ateina aukštesnio meistriškumo žaidėjas, jis duoda mums daug užduočių, mes jom nepasiruošę. Mes darom klaidas, kur treniruotėse mums viskas išeidavo. Vat ir sakau, kai treniruotėse būna gero meistriškumo žaidėjai, sprendžia polime labai daug, kaip sakant, gerų sprendimų daro ir gynėjai turi galvot, ką daryti. Sprantat, tai buvo šiandien tikrai gerų epizodų, ypač antras tas kėlinys buvo toksai momentų tikrai gerai gynėmės. Niekos, aš manau, vis tiek, kaip ir sakiau, aš manau, nuovargis, nu, negalvoju, kad mes, jeigu mes šiandien būtum laimėję, tai aš būčiau irgi sakęs tokia maža sensacija.